Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Pozicija. Kaip ir kiekvieną savaitę, mes kalbame pačiomis aktualiausiomis temomis, na, o šį vakar laidos tema švietimas. Ir šį vakar Alytaus švietimo įstaigoms duota laiko pateikti savo pasiūlymus ir nuomonę dėl pokyčių švietimo sistemoje. Taigi šį vakar ir aptarsime, kokia įstaigų nuomonė dėl siūlymo likviduoti Vidzgirio pagrindinę mokyklą ir koks šviečiasi Piliakalnio progimnazijos likimas. Aš pristatau mūsų laidos svečius mūsų studijoje. Vidzgirio pagrindinės mokyklos tarybos pirmininkė Marytė Narmontienė. Labas vakaras. Taip pat mūsų studijoje Piliakalnio progimnazijos direktorė Regina Špukienė. Sveiki. Piliakalnio progimnazijos tėvų atstovas Dalius Sinkevičius. Labas vakaras. Už švietimą atsakinga mero pavaduotoja Valė Gibienė. Labas vakaras. Tarybos nariai Aurelijus Jaruševičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Bei Povilas Labukas. Sveiki. Labas vakaras. Taigi, mėlyjei, kaip ir laidos pradžioje sakiau, vyko švietimo įstaigų apklausa, koks gilikimas, kolego švietimiečiai, kokį mato Piliakalnio progimnazijos likimą, Vidzgirio mokyklos likimą. Taigi ir aptarkime, vicemerė, jūs galbūt ir galėtumėt tiesiog žiūrovus informuoti, kokie tos apklausos rezultatai. Visos mokyklos bendruomenės pasisakė, išsakė savo nuomonę apie šių dviejų gimnazijų mokyklų planuojamus pokyčius. Tai iš tiesų už Vidzgirio mokyklos likvidavimą pasisakė dvi mokyklų bendruomenės. Piliakalnio mokyklos klausimų buvo daugiau susilaikiusių, taip pat liko prie tos nuomonės, kad tai turi tapti skyriumi, bet kadangi galioja tas sprendimas, kuris kaip ir galioja iki šiol tinklo pertvarkos, tai manau, kad esminių pokyčių čia ir nebus bent jau artimiausių metų. Dėl Vidzgirio kreipsimės į švietimo ministeriją. Jų komentarų ir įžvalgų lauksim, o toliau viskas vyksta kaip ir turi vykti. Ačiū Jums. Gerbiamas Aurelijų Jaruševičių, Jūs buvot vis tik visose laidose priminam, kad Jūs tas pirmasis asmuo buvot, kuris ruošė tą tinklo pertvarką, taip, kuri buvo sukritikuota. Dabar, po tos apklausos, kuri buvo atlikta švietimo skyriaus iniciatyva, kaip Jūs vertinate tą apklausą? Aš tikiu, kad Jūs rezultatus turit kaip tarybos narys ir kaip Jūs vertinate apklausą? Rezultatų aš neturiu ir tarybos nariams bent jau oficialiais kanalais seniai nebuvo pateikti, dar palauksim, galbūt ruošiasi pateikti. Apklausa, aš jau kažkurioje laidoje esu minėjęs, viskas labai priklauso nuo formuluotės, nuo klausimų ir ko klausime mes. Pas ką klausime ir ko klausime. Klausti švietimo bendruomenių dėl konkrečių įstaigų likimo yra visiškai nesąmonė. Turėtumėm klausti apie bendrą tinklą. Turėtumėm pateikti joms bendrą situaciją, bendrą informaciją, tiek apie mokinių srautus, tiek apie jų gyvenamąsias vietas, tiek apie jų pasiskirstimą. Ir mokyklų bendruomenės galėtų pasisakyti dėl bendro tinklo. Na, iš tikrųjų, sutikime, tarkime, pirmo Alytaus mokyklos bendruomenės klausti, ar reikalingas Vidzgiris. Nu, jisai taip toli nuo jų ir jiems tai neturi visiškai jokios įtakos. Tai yra toksai klausimas dėl klausimų. Tai vat esmė tame yra, kas yra klausima, bet kiek aš mačiau, tai iš esmės buvo pateiktas viena eilutė klausimas, tarkim, dėl Vidzgirio likviduoti nuo tada ir tada ir viskas tuo pasibaigė. Na tai atitinkamai galima vertinti rezultatus. O pačios procedūros, sakoma, kad kreipsimės į švietimo ministeriją, tai aš rekomenduočiau pirmiausia pasiklausti nuomonės pas tarybos narius. Gal vieną veiksmą galėsim praleisti, nereikės be reikalo varginti švietimo ministerijos. Jeigu yra palaikymas, tai galima, aišku, kreiptis ir žiūrėti. Bet visiems veiksmams turi būti pagrindimas. Jeigu ir į švietimo ministeriją bus kreipiamasi taip, uždaryti mokyklą X nuo tada ir tada, tai tokie bus rezultatai. Taip, tai iš tiesų aš Jums, Aurelijų, tuomet ir duodu, kad ir laidos metu, prašau, čia neoficialiais kanalais. Gerbiamas Povilai, Jūsų manimu, ar Jūs taip pat esat susipažinęs, vis tik, kiek žinau, Jūs palaikote bendruomenės. Kiek teko su Jumis bendrauti? Šiuo atveju, sakykime, vėlgi taip suformuluot klausimą, kaip tas kaip toks kaip palaikymas, galbūt pakreipčiau kitaip ir vat, būtent akcentas turėtų būti dedamas klausiant ir vat, būtent mes matom tą statistiką, taip iš tikrųjų, kada jinai pasirodė, aišku, pirmas jos pasirodymas buvo žiniasklaidoje, tada sekė mano užklausa švietimo skyriaus vedėjai, kad tą informaciją turėti, maždaug susidaryti bendrą įspūdį, bet
klausimas iš tikrųjų, kas yra šiuo atveju aktualu, tai yra, kas yra paslaugos gavėjas. Akivaizdu, kad paslaugos gavėjas šiuo atveju yra kaip tokios, kaip įstaigos, švietimo įstaigos, mokyklų, tai yra akivaizdu, kad vaikai, tie, kurie na, būtent ugdymo procese dalyvauja, kur vat, būtent tos mokyklos veikla ir nukreipta juos. Na ir antras, sakykime, tam tikras segmentas, tai yra tie patys tėvai. Nes bet kokia atveju, sakykime, kalbant su mokyklomis, dalyvaujant begalio susitikimų, kurie įvyko ir jums dalyvaujant, ir kiek akivaizdu matom, tai yra labai svarbu iš tikrųjų atsižvelgti ir į tuos pačius tėvus, kaip jie mato, na, sakykime, kaip paprastas pavyzdys, sakykime, kada buvom Vidzgirio mokykloje, labai konkretus buvo klausimas tėvų, logistika, sakykime, sako, na, mums, jūs sakot, na, mes uždarom tą mokyklą, priimam tokius sprendimus, sako, kaip jūs sprendžiate iš tikrųjų mūsų susisiekimo klausimus, kada mums yra šalia, kada yra būrelį, kada yra iš tikrųjų patogu, kitas dalykas yra tie patys darbai ir matome iš tikrųjų tėvai kitą kartą labai jums yra patogu, pasirinkant tam tikrą ugdymo įstaigą, kada, na, važiuojama į darbą, tie vaikai yra paliekami, paskui yra paimami arba tam tikrai, na, būrelį išvažiami. Tai vat, būtent kas yra labai svarbu priimant sprendimą kaip politikams, mums tai yra būtent visa medžiaga, visa skaičiuoti iš tikrųjų, kuo remiantis yra priimami sprendimai vienokie ir kitokie. Tai mums šiandien dieną iš tikrųjų gaunant, prašant tam tikros informacijos, priimant sprendimus, tos informacijos tikrai trūko. Taip mes tada, na, šiuo atveju individuali, sakykime, iniciatyva, pradėjome ją rinkti. Aurelijus šiuo atveju kaip tarybos narys netgi padarė tam tikrą analitiką, šiuo atveju surinkęs duomenis, mes individualėjame iš tikrųjų vertinom mokinių krūvius, kiek mokyklose mokosi, kaip dalyvauja ugdymo procese, bet labai svarbu iš tikrųjų pabaigai noriu pasakyti, iš tikrųjų tai yra kokie užduoti buvo klausimai ir į ką ir nėra atsakymų. Tai kaip paprastas pavyzdys, iš tikrųjų mes matome mokinio krepšelio trūkumus ir jų pasiskirstimus ir kaip paimkim, tarkim, Piliakalnio pro gimnazijos atvejis, tai matome iš tikrųjų atėjus direktoriai pradėjo progresyviai, na, mažėti būtent trūkumas mokinio krepšelio ir vat, būtent buvo pradžioje 60 tūkstančiai, paskui 45, paskui tik 24. Tai akivaizdu, kad tam tikri vadybiniai faktoriai ir tai yra vadovo priimami sprendimai, rodo, kad iš tikrųjų gali mokyklą efektyviai. Paimkim Vidzgirio mokyklą, iš vis yra sensacingas rodiklis. Tai yra 17 metais trūko mokinio krepšelio tik 9,9 tūkstančių eurų. Kaip kolegų, tarkim, kad ir tos pačio Lykiškėlio, kuris nėra pertvarkos plane kaip tam tikrų veiksmų objektas, ten trūkumas buvo 68 tūkstančių eurų. Tai akivaizdu, kad na, reikia vertinti visus faktorius, bet kitas yra labai svarbus dalykas, tai yra ugdymo procesas ir jo pasiskirstimas. Ir pavyzdžiui, sakykime, paprastas toks dalykas, Vidzgirio mokykla, jinai buvo statyta 850 vaikų. Aišku, atsirado centralizuotai buhalterijai, plotas taip pasiskirstė, kad dabar jinai yra na, 750 mokosi, šiuo metu 300 vaikučių. Ir gaunam duomenis, kad yra nenaudojamas plotas, yra tik 36 kvadratai, na, kuris nevyksta ugdymo procesu. Atrodo iš tikrųjų viena didelė klasė. Tai akivaizdu, kad reiškia pilnai mokykla apkrūta. Bet tada mes vėl klausimas ir diskusijos iš tikrųjų vyko su tarybos nariu ir Aurelium, tai koks iš tikrųjų yra tada valandinis pasiskirstimas? Kodėl taip atrodo, kad tų vaikų taip stipriai sumažėjo, bet yra užpildomumas? Padarius tam tikrą analitiką, labai akivaizdus pasimatė vienas faktorius, kad specializuojasi klasės. Anksčiau, kai buvo labai dideli krūviai vaikų, tiesiog vienam kabinete vyko ir fizika, ir geografija, ir chemija. Šiandienai mokyklos turi technologinę bazę. Yra viena klasė, chemijos kabinetas su tam tikra baze, geografijos ir panašiai. Tai renkant šitą statistiką, tas labai aiškiai pasirodė. Ir taip pat yra labai skatinamos iš tikrųjų jaunimo to vaikų laisvalaikio užimtumo erdvės. Akivaizdu, kad jų reikia ir jos atsirado. Ir tada automatiškai tu matai tuos tam tikrus krūvius. Tai aš manau, iš tikrųjų matom, kiek kainuoja ūkis mums turim imti, kiek mokinio krepšelio trūkumas ir tuos faktorius įvertinant galima priimti sprendimus. Pragmatika yra labai svarbu. Galbūt paskui pakalbėsim, buhalterija centralizuota, kaip buvo padaryta, bet čia kita tema, bet tam tikros analogijos galima irgi. Taip, Vidzgirio mokyklos atstovė, ponia Narmontinė, tai jūs taip truputėlį po tos apklausos, taip, taip atsidusote, nes tarsi kolegos sako, kad nereikia jūsų likviduoti. Tai, žinote, bet ta visa apklausa ir, reiškia, peticijos pateikimas bendruomeniai, tai mus labai nudžiugino, kad pajutome rėmimą, parėmimą ne tik iš tėvelių, bet ir iš politikų ir netgi iš Seimo narių. Tai va tas yra labai džiugu, nes vis dėlto šiai dienai galim pasidžiaugti, kad beveik 3000 parašų surinkta po peticiją. Tai labai svarbu. Na ir, žinot, tas džiugesys toks yra kaip ir promigla, nes likvidavimas tai yra labai blogas ženklas. Manyčiau, iš vis švietimo sistemoje tokių dalykų nereikia daryti, nes pirmiausia turime atsižvelgti į vaikus.
ir taip, kad jų ugdymo ir ugdymosi poreikiai būtų pilnai patenkinti. Nes jeigu dabar, sakykime, likviduotų mūsų mokyklą, tai, na, sakykime, dalį nukreiptų lyg iš kelių mokyklą eiti. Taip, vaikų. Jiems reikia praeiti dvi didelės sankryžas, kur yra nesaugumas jau vaikų, labai didelis nesaugumas. Tėvams yra nepatogu lydėti juos ir juos pasiimti iš mokyklos, vedžioti į, reiškia, neformalaus ugdymo būrelius, kai tuo tarpu pas mus mokykloje po pamokų vyksta daug būrelių ir, reiškia, vaikai yra užimti ir tėveliai yra ramus, nes kai kuriems, sakykime, tėvelių prašymų veikia prailgintos dienos darbo grupė, jinai iki 18 valandos, iki 17.30 ir vaikai yra tikrai užimti. Na, tas šviesos spindulėlis lyg ir pasirodė, džiugu, kad po kitų švietimo įstaigų tik tai dvi panoro, kad mes būtumėm likviduoti. Tai reiškia, galbūt turėtum, bet šito mes oficialiai dar nežinome tokių duomenų. Ir tai rodo, ir tos dvi parodo tai, kad solidarumo tikriausiai tarp mūsų dar labai trūksta. Tai šiek tiek ir taip, jūs taip kaip ir taip, į kolegas taip nelabai draugiškai žvilgčiosit. Žinote, kaip yra, aš pavyzdžiui, už savo visą kolektyvą, jeigu mums būtų reikėjo padaryti tokį sprendimą, mes būtumėm tikrai atsakę, kad ne, tokio žingsnio daryti negalima, reikia pirmiausia žiūrėti į tai, kad labai stipriai reikėtų pareguliuoti mokinių srautą ir tai išsispręstų visą problemą, nes mokykla pati tikrai nuostolinga nėra. Taip, jūs nuolat apie tai kalbat, galbūt politikai atsižvelgs. Ir mes turėlės. Aš tikrųjų dar trumpa replika, dvi mokyklos pasakė, kad ne, tarsi, kad galbūt pritartų. Kad reiktų likviduoti. Tai jūs tai gaunasi nori supriešinimas. Tas. Taip. Vienos gali pasakyti, kad jūs užsidarykit, mums daugiau mokinių liks, kitos galbūt idėjaiškai palaikydami, bijodami, kad nebūtų sekantis pasakys, kad neužsidaryti. Aš vėl grįžtu prie to, ne tų klausimą ir ne to rezultato tikimasi. Bendruomenių, gyventojai turi pasakyti, kokiam areale turi būti ar neturi būti ugdymo įstaiga. O šitoje vietoje mokyklų bendruomenės, tai yra pedagogai, mokytojai ir direktoriai, tai yra samdomi darbuotojai, na, tikrai neįsižeiskite, bet tai yra taip, tai yra mūsų vaikams, mes, miestas, samdome darbuotojus užtikrinti ugdymo procesą. O kur turi būti kokios ugdymo įstaigos, turėtų pasakyti miesto gyventojai. Bet aš ką norėjau atkreipti dėmesį, lyg tai dauguma mokyklų bendruomenių sako, kad nereikėtų, tačiau girdėjome, kad vis tiek yra ketinama kreiptis į švietimo ir mokslo ministeriją. Vadinasi, mes negirdime, ką sako bendruomenės, nes į švietimo ir mokslo ministeriją kreipiamasi vienu atveju, jeigu yra nepritariama, siekiant vis tiek gauti palaiminimą tam sprendimui. Tai vadinasi, mes bet kokia kaina siekiam gauti palaiminimą konkrečios mokyklos uždarimu. Priešingu atveju, bendruomenės pasakė ne, metam tą klausimą ir. Taip, vicemerė, kaip jūs vis kritikuoja žurnalistus, kai jie klausia, kaip jūs jaučiatės. Nu, bet nu, nekritikuokit, nu, kaip jūs jaučiatės. Piliečiai pasakė šitoj studijoje, frakcijos pirmininkas Tautvydas Tamulevičius, kad piliečiai prisijima atsakomybę, kad jie siūlo likviduoti Vidzgirio mokyklą. Nu, tai vis tik, kaip jūs jaučiatės, jeigu bendruomenės pasakė ne, mes nesutinkam, švietimo bendruomenės, dauguma tarybos narių ne, kitų frakcijų aišku. Ne, tai be jokios abejonės, čia apie tą jausmą, čia ne jausmais vadovautis reikia. Tas jausmas, aišku, aš žinojau, kur aš ateinu ir aš žinojau, kad aš tik tai viena būsiu su savo nuomonė. Bet tai, ką Aurelijus sako, kad nereikia bendruomenės klausti, tai yra tiesiog procedūriniai dalykai, reikia atsiklausti bendruomenės. Tai, ką jos išsakė, viskas tvarkoj, tai jau ir parodo, ką jos galvoja. Ir aš nesakyčiau, kad čia supriešinimas, gal ir supriešinimas, kažkoks paskaičiavimas, nes atsakė tos mokyklos, kurios galbūt ir matytų, visai gal ir neblogai būtų, jeigu tą Vidzgirį uždarius, tai gal tos mokyklos pasipildytų, tai čia galima interpretuoti kaip nori. Ir iš tikrųjų tą nuomonę išgirdom ir toliau tie mūsų veiksmai, vėlgi pagal visas procedūras, jie turi eiti toliau ir tai nereiškia, kad čia keisim spinas, uždarysim ir darysim bet ką, kad tik tai pasiekti tai, ką mes galvom. Tai ir yra kalba su bendruomenėmis.
Ir kai buvo čia pačioje pradžioje, kad netaip pateikta, netaip reikėjo pirmiausiai kalbėti, po to rašyti raštą, iš tikrųjų tų kalbų jau, kaip žinot, pradedant Aurelijus tuo planu nuskambėjusiu per Respubliką, tai jau tos diskusijos vyko ir vyko ir vyko. Va tai ir reikėjo pradėti tą teisinį tokį start pointą, tokį tašką pradžios, nuo kurio mes jau pradedam tas darybas. Ne visada jos baigėsi sėkmingai ir taip, kaip viena ar kita pusė nori. Tai čia viskas dar procese ir čia nieks nevyksta, kad pat nesvarbu, kaip atsakyt, mes toliau važiuom. Tai koks tikslas šiame kreiptis? Į švietimo ir mokslo ministeriją. Koks tokia yra procedūra. Tokia yra procedūra ir joje yra išdėstoma. Ir bendruomenių nuomonės. Jeigu nepritarė bendruomenės. Tai aš tikiuosi, kad švietimo ir mokslo ministerija jinai lygiai taip pat gali atsakyti. Taip, mes rekomenduojam vienai per kitaip. Jūs spręskit, o sprendžia tai ne vienas žmogus. Taip, bet žodžiu, bendruomenė pasakė tarsi, ne, nereikia likviduoti, bet Alytaus piliečiai atbulinės pavaros nejungia. Ne, mes jau pradėjom šitą procesą, jį reikia užbaigti. Supratau. Gerai, Piliakalnio progimnazija, pirmiausia pradėsim nuo tėvelio. Kodėl pradėjote rinkti parašus? Kodėl kreipėtės į tarybos narius, tarsi čia tik tai irgi neoficiali informacija? Papasakokit, kokių jūs čia imatės žygių? Pirmas dalykas tai, kad pasikeitus direktoriai ir buvusiai direktoriai, tada, kada pajautėme, kad iš mokykloje mažėja vaikų, ir tas akivaizdžiai sekė ilgus metus ir matėm, kas veikia, kaip veikia spauda, kaip veikia per tėvelius, per darželius, tiesiog agituojama išvežti iš mokyklos vaikus, ne va to, kad mokinasi globos vaikų namų auklėtinį ir taip toliau. Rezultatas tiesiog ėjo blogi ir atėjus naujai direktoriai ir perimus visą mokyklą, patys mūsų vaikai pautė, kad tai ta direktorė, su kuria gali kalbėtis, gali priiminėti sprendimus, gali projektuose dalyvauti ir taip toliau. Ir jie iš karto pasakė, tai žmogus, su kuriuo galim jaustis kaip tolygus. Tai reiškia, direktorė rado priėjimą prie tų pačių vaikų. Dabar kas atsitinka toliau? Mes patys tėvai, ta pati bendruomenė, kuri dabar šiuo metu jau įsikūrė, rengia tam tikrus projektus ir visą kitą dalyką, pradėjome po truputėlį dirbti su mokykla ir su tais pačiais vaikais ir gaunasi pakankamai neblogas rezultatas, kadangi jau šiandien dieną yra prikalbita pakankamai normaliai tėvų, ta prasme, kurie atvestų, kurie atvedė ir šiandien dieną jau sako, kad mes nesigailim, kad atvedėm iš tą mokyklą, nes daugiau norėjo išvesti vėl į Dzūkiją, į kitas mokyklas, sakykime taip, tas buvo daug ko kalbama visą laiką. Ir šiandien dienai mes matome ir pagal visus paeiktus projektus, pagal paskaičiavimus, taip pačiai patys darėme tą pačią analizę, lyginom su padarytais Aurelijos analizės, sakykime, skaičiais. Mes tą matėme, kad pas mus pirmam Alytuje gyvena pakankamai vaikų šiandien dienai, tačiau didelė dalis vaikų tiesiog yra išvežami. Tai yra pasinaudoja tiek rajonas, tiek kitos mūsų mokyklos. Ir tam, kad pradėti dabar pagrindinę, sakykime, tokią akciją, kad surinkti šitą mokyklą vaikus, tai mes tada ir įsijungė tas tėvelių vadinamas aktyvas. Ir po truputėlį pradėjome domėtis visais, sakykime, nuo švietimo reformų, sakykime, miesto klausimais iki žurnalistikos. Ir, sakykime, paskutiniai įvykiai, kurie straipsniai išmetami yra Alytus Plius, Alytaus naujienas. Tiesiog aiškiai vėlgi užprogramuoja mūsų vidurinės panaikinimą, nes dėl ko sakau, dėl to, kad išmetam, pedagogai padarė verdiktą, sukiršinimą tarp pedagogų yra galamas pleištas, čia analitika yra paprasta, tai yra straipsniai gal taip ir nėra aiškiai parašyta, bet jau yra galamas tas pleištukas, toliau, sakykime, Alytaus naujienos parašo, kad 23 dienos pateikti prašymą kaip ir neturi juridinės teisės, bet mes šią visą pateikinėjame ir sprendimus paminė ir vėlgi nesupranti, ką norėjo žurnalistai pasakyti, kalbama apie mokyklos Visgirio, bet po to paliekama apie Piliakalnio pačioj. Problema yra dviejų mokyklų, kurios šiandien dienai tikrai, vat, kaip ir minė tarybos nariai, ir jie puikiai įsugeba generuoti tos pačius pinigus, sakykime, susisavinti juos ir dalyvauti tam tikruose projektuose tiek neformaliam mokymė, tiek šitam formaliam. Tai, sakykime, tas dalykas paskatino visus tėvus tiesiog
jau netylėti, nes jau tikrai pavargome irgi lygiai taip pačiai su tuo pačiu laukimu. Mes nežinom šiandien, kur vaikai mūsų tikrai eis, nes pačio mokinas irgi dabar du vaikai, jam dabar reikia pakeisti iš karto vieną mokyklą, po to vėl keis kitą mokyklą. Toliau mažiukas vėlgi turės pakeisti kažkokią kitą mokyklą, taip ir pas daugelį tėvų yra tokia situacija. Ir mes tada kreipėmės į savivaldybę, paruošėm kreipimąsi, tarybos nariai turėjo gauti ir frakcijos gauti. Tai iš tikrųjų, vėlgi, šnekėsim paprastai, mes didžiuojamės, kad mes gyvename toje pačioje pirmo Alytaus teritorijoje, kur, kaip ir sakome, 1916 metais buvo įkurta pirma lietuviška mokykla. Ir vis laiką sakome, kad švietimas tai yra stiprios valstybės pagrindas, po to eina gynyba, toliau eina bendruomenė ir taip toliau, ir tas pavyzdžiai rodo už savi ir kalba, dėl ko stiprios yra bendruomenės, dėl paprastų dalykų, tai yra žmonės apsišvietę, kovojantys už save, kovojantys, sakykime, ne tai, kaip sakoma, ginklų ar dar kažko, bet yra žodžio, kaip sakau, laisvė yra ir visą kitą dalyką, ir išsireikalauja tų, vadinamų savo palankių sąlygų dėl savo vaikų. Sakykime taip, mes turim pirmą lietų tikrai, jisai puikus miestas ir visą kitą. Tai dėl to mes tą ir susibūrėme ir kreipėmės ir manau, kad mes nenustosime vis tiek bet kokiu atveju. Tegu, sakykime, sprendimai bus priimti gal ir ne mūsų naudai, bet tada tikrai mes eisime toliau ir tikrai ne. Tai tada plakatai, piketai? Plakatas, piketas yra paskutinis dalykas, jeigu neįmano diplomatiško keliu išspręsti tam tikrų klausimų, tu labiau, kad tėvų taryba, neformaliai tėvų taryba sutarė, kad jokių piketų po kol kas niekas nedarome, sudėliotas yra planas, yra veiksmai, ir sakykime, mes ir pirmą kartą turėjome posėdį tarybos nariais, išgirdo, jie mus neišgirdo, dabar vat, spauda tą pasakė, kad žinai, mes negirdime yra, tai čia vėlgi sakykime taip. Tikimės vis tiek sveiko proto ir sąžinės, kaip pasakau. Ir po to žiūrėsime kitus veiksmus. Taip. Tik papildyti. Labai trumpai. Labai trumpai, aš tik tevelio, labai geras duomenis. Dėl ko sakom, ne emocija, o pragmatika turim priimti sprendimus remintis. Ir būtent mitas, kuris buvo kūriamas, sakykim, kad rajonas, kaip toks pirmasis Alytus, imant pro gimnaziją, pirmos aštuntos klasės, neturi jau mokinių potencialo dėl mažėjimo. Bet iš tikrųjų yra labai paprasta statistika, 17 metų, 151 vaikas, kuris galėtų lankyti tą mokyklą, ėjo į kitas mokymos įstaigas ir tik 70 būtent iš toliau ėjo į tą mokyklą. Tai matom didžiulius skirtumus kartais. Taip. Tai tik tiek. Taip, na ir kaipgi jūs gyvenat? Na, taip ir gyvenam. Laukime. Laukime. Emocijas į šalį dedam. Aišku, labai turim vilčių iš tarybos narinės, labai jie sąžiningai ir tikrai racionaliai apie viską sprendžia. Džiaugiuosi tėvais, džiaugiuosi bendruomenė. Na, žodžiu, aišku, vakarykštis tas verdiktas tai labai taip liūdnai nuteikė. Ir mokytojai sako, su bendruomenė mokytų tiek kartu visur dalyvaujam, draugaujam šitiek metų ir dabar iš niekur nieko. Bet aš kažkaip nelabai... Konkurencija gal kažkokia? Galbūt, bet aš nelabai kažkaip įsitikinusi tuo. Aš galvoju, kad dauguma arba nieko nesakė, arba pasakė, kad nereikia prijungti. Kažkaip man taip atrodo. Nu, iš tikrųjų, jeigu galų gale nėra jokios teisinės reikšmės šitų kalbų ir dokumentų, tai kam jų iš jūs reikėjo? Kam tikrai žmonės paskui pykstasi, vieni ateina susitikimus į renginius ir vieni kitus žvairakiuoja. Tai iš tikrųjų trukdo darbai, tos emocijos jos tikrai nereikalingos. Tik žmonės dirba savo darbą. Taip, ir dėl Piliakalnio progimnazijos. Tai dabar žiūrėkit, jeigu taryba jų sprendimą priėmusi, kad ji tampa pradinė Dzūkijos pagrindinės mokyklos skyriumi, tai dabar kas toliau? Ar bus formuojamas kažkoks tarybai sprendimo projektas, kad tą atšaukti, ar kaip čia bus? Nes dabar mes kalbam tarsi, kad visi suprastų. Šiuo metu yra galiojantis tarybos sprendimas, kad nuo 18 metų Piliakalnio į mokyklą tampa Dzūkijos mokyklos skyriumi pradiniu. Tai bando vis tik įtikinti, kad nori likti ir pro gimnaziją. Bet tas sprendimas jau priimtas. Ir dabar tik buvo tai atšaukti, mes galim tada vėl visą procedūrą pradėti, reikia tvirtinti klasių komplektus kovo mėnesį. Tai tas sprendimas yra dabar galiojantis ir pagal jį ir formuojami klasių komplektai. Prašom repliką. Aš norėčiau pasidomėti, tada tas pats tarybos sprendimas galioja, kad nuo 2018 metų rugsėjo pirmosios dienos Vidzgirio pagrindinė mokykla tampa progimnazija. Taip.
Jūs tai kaip teisi? Dabar neatšaukus vieno sprendimo jūs ne, tai kreipimas, liekate, ko mes liekame? Liekate progimnaziją, taip kaip dabar galioja tinklo pertvarkos planas. Nuo 19 metų likviduojant liekam progimnaziją nuo 18. 18, todėl kad mes dabar 18 galioja šitas tarybos sprendimas. Ir toliau ne. Mes vyksta toliau diskusija. Jūsų teisininkai kažką netai paaiškino. Ne, viskas tvarkoja, dabar yra galiojanti šitas tarybos sprendimas. Galima, aš galiu taip pasakyti, jeigu mes padėrėsime tikrai, kaip jūs sakote, pradinės mokyklos Dzūkijos skyriumi tapsime, galiu pasakyti, tai va dabar va tik tai paskelkime į spaudą ir šiandien dienai jau mes neturėsime rugsėjo pirmąjį nei vieno pirmoko. Nes mes viską irgi puikiai žinome, kad jeigu mes tampame pradinę, tai mes savo pasirašome nuosprendį, padedam šitai mokyklai kryžiuką, uždedame ir mes tikrai surinksime visiems šitiem dalykam. Tai čia yra faktas. O kodėl jūs nemanote, kaip kitos yra stiprios pradinės mokyklos, Senamiesčio, Sakalėlio, tai galėtų būti mažiukam tenai, aš, gerai, pradinė mokykla? Nekvestinuosiu kaip mokyklų, tai toliau, bet sakykime, paprastas dalykas. Aš sakau, aš nenoriu emocijoms ir vadovautis tai dalykais, bet iš esmės mes šnekam paprastus dalykus dabar. Kodėl, sakykime, irgi neužduotume klausimo visuomeniai, kodėl Dzūkijos vidurinė mokykla nenori būti progimnazija? Užduokim klausimą. Jinai negali būti. Dabar jūs todėl, sakote, kad jinai turi specialiųjų poreikių. Dabar tada mes galime įsteigti specialiųjų poreikių mokyklą, kurioje mokintųsi rajono ir miesto vaikai ir turintys labai gerą, gilę patirtį augdant tokius vaikus, turintys bazę ir visa kita. Ir ta mokykla konkrečiai būtų tik tai tam skirta. Ir tada bazė visa kita atitektų. Turim pakankamai tų vaikų. Sutikė su man, ir globos namuose yra pakankamai sunkių vaikų ir turit šitą ir tą. Taip, bet vėlgi, klausimas toks nebuvo užduotas. Buvo užduotas klausimas, vėlgi, ar reikalingos šitos dvi mokyklos, ar, kaip aš sakau, uždarymo ir taip toliau. Nu, tai bet vėlgi, mes diskutuojame tuos klausimus, bet sakau, aš nenoriu. Bet visa pedagoginė visuomenė, sakysiu taip, ir švietimą, mieste tikrai turi vieną kartą sustoti, pagalvoti apie tai ir vis dėlto netraukti to vežimo į savo pusę, o vis dėlto pasidalinkime, pasiskirstykime ir padėkime vieni kitiems spręsti šitas problemas. Ponas Labuka, jūs nekantraujate, matau, spirgate, norite kažką pasakyti. Tiesiog labai teisingi žodžiai, tiesiog pats papildymas dėl pačio statuso pokyčio į tapimą skyriumi. Tai iš tikrųjų įvardinkim na, daiktą tikruoju vardu, tai yra uždarymo su atidėjimu. Tai yra akivaizdu, tai yra analogijos, kurios yra visos Lietuvos mastu, kiek mes jų jame. Gerai, ką jūs darysite? Gerbiamas Labukai, gerai, uždarymas, ane? Noriu atsakyti labai teisingai, nes vat, pradėjau ir noriu tą putinai pasakyti. Dabar labai geras klausimas dėl terminų ir kokie toliau yra veiksmai. Tai kaip ir vicemerija pasakė, būtent kovo mėnesis yra įstatymą numatyta, tai yra klasių komplektų tvirtinimas. Aišku, praėjusiais metais irgi panaši buvo situacija, šiek tiek chaosas buvo balandį atidėta. Tai reiškia, sakykime, jeigu mes sakom, kad tinklo pertvarkos planas yra keičiamas, daroma redakcija, reiškia, mes kovo taryboje turim eiti, tada analogija, tai yra balandį tvirtinama jau klasių komplektas. Kas vyksta antradienį švietimo komitetas, švietimo sporto kultūros komitetas. Mes turim jau padarytą kreipimąsi į bendruomenės. Iki po bendruomenės susitikimo dar kol kas komitetas nesirinko. Mes renkamės. Mes labai turim aiškiai bendruomenių kreipimąsi, turim vieną tėvų bendruomenės, kitą jau mokyklų konkrečiai surašytą bendruomenės. Viskas, mes vertinsim. Mes tiesiog mūsų komiteto prerogatyva iš tikrųjų yra tokia galimybė teikti siūlymą, kuris gali tapti sprendimo projektu. Ir tai yra techniškai ir teisiškai tas kelias, kuriuo galima eiti. Ir tas bus svarstoma. Aš iškart pasakau tos terminus, kad būtų aiškiau, tiesiog įvedu tai aiškumą. Taip, gerimas Aurelijau, jūs taip irgi klausot ir turit juk savo tvirtą stuburą ir tvirtą nuomonę. Aš turiu tvirtą nuomonę ir aš ją visą laiką sakau ir pakartosiu. Tas tinklo pertvarkos planas, kuris buvo patvirtintas 16 metais, kur galim pasikelti įrašus ir tuometinis skyriaus vadovas sakė, kad jisai būtinai privalės būti koreguotas, tai jisai yra nesąmonė. Taip, ir greitai jisai padarytas, yra nesąmonė, jisai yra padarytas paskubomis su ta mintimi, kad bus koreguojamas, visiškai nevertinant bendros miesto situacijos ir bendro miesto poreikio. Kai mes kalbam apie pradinės mokyklas, nes tarkim, pirmojo Alytaus progimnazijos atveju, problema yra ne juridinis tapimas skyriumi. Problema yra tame, kad iš progimnazijos tampa pradinė mokykla, tai yra tik 4 klasės. Taip. Tai vat miestas turi pasakyti, arba miesto švietimo specialistai, kaip mieste bus organizuojamas ugdymas, reikalingos pradinės mokyklos ar ne. Jeigu reikalingos, nes lygtai iš šito sprendimo galima sakyti, kad reikalingos, kodėl Putinuose nėra ne vienos pradinės mokyklos? Vienintelis mikrorajonas be pradinės mokyklos. Taip. Jeigu šitą pradinę mokyklą mes jungiam juridiškai skyriumi,
Kodėl mes kitų pradinių mokyklų nejungiame juridiškai? Ko jos išskirtinės? Tai yra tas pats variantas. Klausimė, ir atsakys. Ne, tai mes galim prikurti, atsiprašau, daug tų variantų. Sujungti darželį, kaip Aurelijus buvo siūlęs. Darželį padaryti skyriumi, ten tą padalinių, sujungti, išardyti. Nu, tai mes galime daug ko prifantazuoti. Bet iš tikrųjų mes dabar darom tik tai, vat, kalbam apie šitas dvi mokyklas, ties kuriomis buvo apsistota. Taip, bet būtent ir... apie tai kalba ir yra, kad mes selektyviai kalbam apie dvi ugdymo įstaigas, taip, o ne apie tinklo sistemą. Jau apie, kokia... apie tinklo sistemą mes jau apie kalbėjom labai daug. Diskusijas. Mes jau du metus kalbėjom. Nebuvo tai, jokių diskusijų iš tikrųjų. Tai buvo ir Aurelijus buvo nekartą pasakyta, kad mokyklų reikia bent 3-4 uždaryti. Aišku, laikas už melą bėga. Reikės atsakyti, gerbiamas vicemerė. Aurelijus taip niekada nebuvo pasakyta. Diskusijose buvo visada kalbama apie tai, atsakykit už savo žodžius. Gerai. Diskusijose visada buvo kalbama, kad tikrai mokyklų yra per daug. Ir ten buvo tokie skaičiai minimi, kad vos ne pusė jų reikia. Iš tiesų, tai yra kraštutinumai ir kalbant apie tą ir efektyvų turto panaudojimą, ir apie ugdymo procesą, aš nematau čia nieko, kas dabar vyksta. Tai yra diskusija ir viskas yra sprendžiama ir įsprendžiama. Ir tai sprendžia tarybos nariai. Ne vienas kažkas savo užgaidas tenkina. Taip. Ir kad čia tai, ką sakė Povilas, kad tai gali virsti siūlymų ir sprendimo projektų, tai yra visiškai nu, realus kelias. Bet ar gali būti, kad tas sprendimas, kad Piliakalnio progimnazija tampa pradinė, bus atšauktas? Tai gali, o kodėl negali? Tai kas dabar imsis tos misijos? Tai va tai, ką ir kalbėjo Povilas. Taip. Švietimo komitete gali gimti siūlymas, kuris pasiektų tarybą ir taryboje viskas gali pasikeisti, tai yra 27 žmonės. Nes iš tikrųjų tai būtų labai protingas žingsnis, labai dėkinga, nes aš nežinau, kodėl prie tos Piliakalnio progimnazijos reikia kabintis. Tikrai yra maža mokykla, viena rajone, tai tegul jinai gyvuoja, kasgi ten, nežinau, tiesiog tikrai nematau priežasčių, kodėl ją reikėtų uždaryti. Kas įdomiausia, kad tai yra ir buvo, kad jeigu pasižiūrėt visus to nutarimus, savivaldybės, projektus ir visą kitą, ir tos planos, pertvarko plano, tai Piliakalnio progimnazija pradinė mokykla, kaip skyrius, atsiranda būtent tik 2017 metais vienu potvarkio pakoregavimu. Koreguojame pirmo priedo tokį punktus. Tada jinai atsiranda. Visą laiką jinai buvo traktuojama kaip nereičiama. Tai va tas va ir įdomiausia buvo visiems, kaip staigiai buvo padaryta tam tikri sprendimai ir visa kita. Tai va, nenoriu, sakau, šnekėti visą laiką apie sąmokslo teorijas ir visas kitas dalykas, bet tada va visuomenė arba bendruomenė mūsų, sakykime taip, ir uždėjo paprastą klausimą. Kas bus tada vietoj šitos mokyklos? Nes visi suprantam, kad pradinės mokyklos tai yra ženklas, pasakot pradinė, tai yra ženklas, kaip ir minėjote, uždarymai. Tada klausimas, kas bus? Tai gal atsakys. Kas bus, tikrai aš jums nesakysiu dabar, kas bus, neatsakysiu, dėl to, kad aš bet ką dabar pasakius, tai bus pasakyta, o jūs tada sakėt, kad bus tas ir tas. Tai iš tiesų tikrai panaudojimas yra galimas ir čia variantų yra tikrai daugybė. Ir jeigu taip įvyks, tai tikrai nebus ten tuščia, bet dar per anksti apie tai kalbėti. Iš tikrųjų, tai bet koks pasakymas dabar gali atsisukti prieš mane po pusmečio. Nes jūs sakėt, kad bus ten tas ir suprantat. Tas. Taip nebus. Bet spanote, vaikai maži dabar mūsų, aha, kurie eina, jie net tie septintokai, šeštokai, jau ateina tėvam ir sako, mes nenorim išeiti. Mes nenorime, mes norime čia būti. Jūs patikėkite, mes susitinkam dabar su tėvais ir jie tiesiog vaikai sako, jeigu reikia, tai mes imsim demonstratus, kas yra griežtai demonstracijos, jeigu kas yra griežtai uždraustas, sakykime, vaikams demonstruoti ir taip toliau. Bet jau vaikai patys, mes nenorim išėti iš tos mokyklos. Tai čia jau, tai jau pasako, tai gal mes tėvai suinteresuoti, kadangi vietoj mokykla, mums nereikia rūpintis, mokykla neturi nei autobusiuko, nieko neskirta, tėvai patys atveža, vaikus patys pasiveža, atveža iš kitur. Vėlgi, tai jau mes jau sprendžiam patys tą problemą ir mes sakome, taip, jeigu tai išlieka kaip progimnazija, mes tėvai pasakėm aiškiai, mes turėsime padėti progimnazijai tapti viena iš geresnių mokyklų. Tai visi priėmė tą sprendimą, nes jeigu mes kovojam, turim kovoti iki pačio gal. Tai dabar šiandien dienai man ir gaunasi, kad aš negaliu ir gyti, jeigu vaikui parės, nu, tu galvok apie kitą mokyklą. Jisai sako, aš nenoriu, aš noriu pabaigti tas 8 klasės šitoje mokykloje, su savo klase, nes taip gali būti, kad nebus taip. Ir
Tai ne vienas mano vaikas pasako. Moterį būtinai, aš iš kart ir sustojau. Jei ir taip sunki dalia, aš iš tikrųjų kviečiau ir vicemerą Tautvydą Tamulevičių, kuris yra frakcijos pirmininkas, jisai komandiruotėjai, bet jau taip teko vicemerė. Ne, viskas tokia dalia jums. Kad vaikai blogai jaučiasi. Visi blogai jaučiasi, nes bet koks išėjimas iš komforto zonos yra ir dideliam, ir mažam. Mano ir vicemerė dabar blogai jaučiasi. Puikiai jaučiuosi, nes mano tokia dalia, mano tokia dalia, tai jaustis ne visada gerai. Va, bet iš tiesų, tai, sakau, niekas dar neįvyko ir kaip sako, mano vaikas sako, jis nenori eiti, jis ten nori. Tai natūralu. Aš nežinau, neįsivaizduoju nei vienos mokyklos, kur išgirdus tokią žinią, sakytų, valio, mus uždaro. Nu, taip nebus, nei vaikai taip nesakys, bet turėtų įsijungti sveikas protas ir galima ir su vaikais kalbėti vėlgi. Ar visada mes atsiklausėm kiekvienų klausimų, ar vaikui patinka, ar nepatinka, tai nereiškia, kad pasakėm ir vaikas turi eiti. Reikia viską suderinti, reikia iš tikrųjų kalbėti ir ieškoti to sprendimo. Ir vėlgi... autobusiuko klausimą aš išgirdau. Tai čia ne tie atstumai Alytuje ir visi, kurie vaikus veža, tai iš tikrųjų niekam nekyla klausimas apie autobusiuką. Jeigu būtų tai 20 km, ką mes ir turim, kur yra, tokia, yra numatyta valstybės, kokiais atstumais mes turim pasirūpinti arba kompensuoti pervežimą. Tai, bet tai čia yra detalės, iš kurių, žinoma, iš detalių susideda visuma. Bet reikia ieškoti sprendimo ir argumentas, kad mano vaikas pasakė, nenoriu. Vėlgi, taip, žinoma, ir gal ir mano vaikas tai pasakytų. Kad taip, mūsų laikas eina į pabaigą, mėlėjai, tiesiog pabaigai visi pasisakom, kas ant dūšios, dzūkiškai tariant. Pradėkim nuo jūsų, nuo Vidzgirio mokyklos. Aš manau, kad ir labai tvirtai tikiu, kad pas mus švietimo tarybos komitetas buvo išvažiuojama posėdėje mokykloje, jie susipažino su visom problemom ten ir tikrai manyčiau, kad svarstydami dabar gavę visą papildomą kitų švietimo įstaigų apmąstymą priims sprendimą, kad nereikia likviduoti iš tos mokyklos nuo 19 metų, o reikia laikytis 17 metų sprendimą, kad jinai tampa pro gimnaziją. Nes jeigu tik tai pasakom, kad tikrai nuo 19 likviduojam, tai ją praktiškai likviduojam nuo birželio mėnesio 18 metų. Nes kas tėvelis leis dar dėl metų, tėvai leis vaikus metus laiko mokytis, tai tikrai, bet aš labai tikiu, ir tikiuosi, kad mes kaip gyvavom, taip ir gyvosim, kaip išleidom vaikus, taip ir leisim ir toliau juos ugdysime, nes tam turime nuostabias puikias sąlygas. Tai jūs galėtumėte dabar va paklausti tarybos narių, kaip jie balsuos dėl jūsų mokyklos? Paklausti. Aš žinau, kaip jie balsuos, todėl su antrą kartą neklausiu. Aš žinau, taip, aš žinau, kaip tai jie kaip? Balsuos. Jie balsuos, kad nelikviduoti mokyklos. Ne vienbalsiai turbūt. Abu du vienbalsiai. Abu du. Bet dar svarbiausia, vienas klausimas vis dėlto šitame sprendime. Mes kalbam apie vaikus, kalbam apie patalpas, bet apie dirbančiuosius žmonės mes nekalbam visiškai. Ir žinot, kai vis tiek tai palies nemažą dalį mokytojų, aptarnaujančio personalo, auklėtojų, tai, žinot, ir į tai reikėtų tikriausiai statistinius duomenis atlikti, apklausą padaryti, kurgi padėsim, ar ir vėl mes eisim į bedarbių, ten, į darbo biržą, atsistosim. Ačiū Dievui, aš kaip, žinot, buvo bendruomenės susitikimas su politikais miesto mokykloje, tai visi meras man, mums atsakė, kad 11 žmonių pasirūpins. Tai aš einu į tą sąrašą, tai aš labai džiaugiuosi, žinokite, kad aš esu tame 11 žmonių sąraše, nes man iki pensijos 2 metai liko. Taigi linkiu tikrai politikams priimti kuo geriausius sprendimus ir tikrai šitom abiem mokyklom leisti gyvuoti. Ir pažiūrėkime, kas gi bus. Ar verta dabar skubėti, vėl bėgti, kaip 16 metais bėgom į priekį. Pareguliuokim srautus, pasižiūrėkime. Visgi, pavyzdžiui, dvi pradinės mokyklėlės perpildytos. Darželyje tie nulinukai, vaikučiai, jie neturi, jie yra ten, bet darželyje vietų nėra, tėvai veda, ieško vaikus pušinėlio, už dar kitų, taip kad... Ačiū Jums. Taip, tėvelių atstovas. Piliakalnio progimnazija. Racionalus protas turi nugalėti. Trumpai drūtai.
Taip, direktorė. Na, aš noriu padėkoti visiems tarybos nariams, su kuriais vyko susitikimė mūsų mokykloje ir tikrai visi mus palaikė, gražius žodžius pasakė, tikrai dėkinga ir labai linkiu jiems visiems toliau racionaliai, protingai, sąžiningai atlikti šitą klausimą. Na, ir vicemeriai norėčiau palinkėti taip pat, kad pirmasis Alytus, jei nebūtų tik mėgamasis rajonas, kur po darbo greit parbėga ir vėl ryte išbėga, bet tiesiog jame gyventų savo širdimi ir pagalvotų, kad reikia mokyklos, reikia tikrai, kad šitas rajonas galėtų būti pilnavertis. Ačiū. Taip, vicemerė jums palinkėjo. Ačiū už palinkėjimą. Iš tikrųjų labai norėtųsi ne tik permiegoti tame rajone, kad būtų laiko daugiau. Aš manau, kad iš tikrųjų tos diskusijos, kurios dabar verda, jos prives iki protingų sprendimų. Ačiū. Gerbiamas Labukai. Tai aš tikrai negaliu nesureaguoti į tą, kaip balsuosit. Nes aš šiek tiek, na, ne šiek tiek, gal net vidui stipriokai, bet pasakysiu jūs iš šilniau, supykstu, kai klausiu, tai kaip jūs čia, tai tarybos narys, na, tai vat jo ta vertė, kuriama bendruomenėje gali būti konvertuojama kaip vienas balsas iš to 27. Tarybos narys, jo vertė bendruomenėje yra, kaip jis analizuoja informaciją, kaip jis gali ją pateikti savo kolegoms ir supančia aplinkai. Tai iš tikrųjų tas yra. Tai jūs analizės stadijoje. Tai jau jinai yra padaryta. Tai aš džiaugiuosi dėl to, aš šiandien dienai galiu tvirtai kalbėti, bet va, tas yra labai svarbu. Ir dabar klausimas, iš tikrųjų, va, klausimas, kaip man, kaip asmeniui, ir aš galbūt kalbėsiu, kas bus mūsų tam komitete, ar ne? Kad, va, mūsų ir frakcijos pirmininkas, nepamirškime, esate. Na, taip. Tai iš tikrųjų yra labai svarbu, kad mes ne tik analizuojame, kas yra ugdymo proceso kokybės, sakykime, atžvilgių, kaip mokyklose, yra mokinio krepšelio trūkumas, netrūkumas, tas pats, na, sakykime, logistika tų pačių tėvelių, bet kitas yra labai svarbus dalykas. Tai yra, manom taip, kad yra nuo 2018 metų, rugsėjo pirmosios, ministerijos priimtas sprendimas, kad tėveliai galės pasirinkti, kad pradinis mokymas, jis ankstyvėja, galimybė bus nuo 5 metų. Vėl reikės žiūrėti tuos krūvis, tuos pasiskirstimus, tai jau turim vertinti tendencingai. Kitas yra labai svarbus dalykas ir, manau, labai negavę atsakymą šitą klausimą, tai yra panaudojami plotai. Sakome, kad turim laisvus plotus ir yra įstaigos, kurioms jų reikia. Tada paprastas toks dalykas, kad aš duodu klausimą, sakau, ar yra padaryti, na, paskaičiavimai, kokios įstaigos nori ateiti tuos plotus, kiek joms reikia tų plotų ir koks krūvis, kas liečia tuos pačius asmenys, kurie ateina ir tas pats, kad ir parkingas, kaip pavyzdys. Aš atsakymo negaunu. Vienintelis dalykas tik buvo mūsų jaunimo centro vadovė, kada jinai pristinėjo ataskaitą praėjusiais metais, jinai pasakė, taip mums rūksta plotų, mums jų reikia. Vidzgirio mokykla, sakykime, būtų labai puikia alternatyva būtent ten juos, na, įkurdinti. Ir jiems tikrai to ploto reikia, matyt, kažkokios tam tikros diskusijos jau vyksta. Tai labai yra svarbu, kad mes žinotumėm iš tikrųjų, nes mes sakom, kad tų plotų mums reikia, bet mes nepaskaičiavę. Kitas dalykas, paskutinis, vėl vertinam. Dėl dalies veiksmų labai yra svarbu europinės investicijos, sakykime, tų pačių 5 metų terminas. Vėlgi, mes pradėjom tam tikras mokyklas žiūrėti, sakom, čia toks projektas vyksta, sutartis pasirašyta, negalim judinti toks. Mes turim turėti visą maksimalų pilną komplektą priimti sprendimams. Negalim vadovautis tik emocijoms ir tikrai negalim suponuoti tokio įspūdžio, kad viena bendruomenė ginasi, kažkas puola. Taip tikrai nėra. Tai manau ir įsitikinęs esu, kad va, tik tokiu argumentacijas bus sprendimai priimti. Ačiū Jums. Gerbiamas Aurelijus Jaruševičius, pabaigai. Na, iš tiesų, Pavel, aš nukeliavo į ūkinius reikalus, tai galbūt jie yra svarbus, bet sakyčiau, šitoje vietoje yra antraeiliai dalykai. Pirmiausia, mes turėtumėm būtent priimti sprendimą, kokio tipo ar kiek ūdymo įstaigo turėtų būti mūsų mieste, kaip mes ugdysime savo vaikus, ką aš jau minėjau, pradinės mokyklos turi būti, neturi būti, prieš mokyklinukai turi būti darželiuose, turi būti mokyklose. Nuo to priklauso. Nuo to priklauso visas srautų reguliavimas. Negali būti tokios paliktos savieigos, ale rinkos ekonomikos sąlygom, kai vienoje mokykloje 800 mokinių, kitoje 200. Tas reguliavimas yra minimalus su pasirinkimo teise, bet jisai privalo būti ir tą reglamentuoja ir teisės aktai. Esama situacija jinai yra, sakyčiau, nepavydėtina, nes aš tėvelis sakė apie racionalumą kalbėjo ar apie sveiką protą. Tai tam, kad priimti racionalius sprendimus, analitika yra būtina. Tai, ką aš dariau, tai yra tik tai vienas iš pjūvių. Daugiau jokios informacijos aš jos nežinau, aš jos neturiu. Aš analizavau tai, kaip yra pasiskirstę šiuo metu šiuo metiniai pirmokai, aštuntokai pagal gyvenamasis teritorijas, bet mes kalbam apie tinklą, apie ugdymo tinklą. Mes turime vertinti ne dabartinius mokinius, mes turėtumėm vertinti bent dabartinius darželinukus, nes jie eis į mokyklą. Atstumai yra, Alytaus mieste yra labai svarbu. Prekybos centrai tą puikiai supranta, atidami savo prekybos centrus, kaip yra svarbu atstumai. Būtus pardavinėdami gyventojai puikiai supranta, nes veskit skelbimus,
darželis, mokykla, prekybos centras. Tai yra pasirinkimas, kur įsigyti būstą ar kur kurtis jaunai šeimai. Tai visa tai yra labai svarbu. Tai kadangi tos analitikos nėra ir svarstoma yra ne tinklas, o svarstoma yra dviejų įstaigų likimas, tai aš perspektyvos tokiai diskusijai nematau. Man jinai skaudi, liūdna ir iš tikrųjų ne apie tai turėtumėm kalbėti. Tai. Na, apie kitus dalykus tada kitose laidose. Tai ačiū Jums, mielieji, kad sutikote, kad atvykote, kad kalbėjote. Ačiū vicemerė Jums. Gero vakaro, iš tikrųjų. Labai ačiū vis tiek, aš Jums noriu padėkoti. Vis tiek Jūs čia taip viena tarsi opozicijoje buvo. Ne, taip aš jūsų... viena, aš su tokio gražia kompanija. Taip, o Jūs, mėly žiūrovai, jeigu nesuspėjote šios diskusijos pamatyti nuo pradžių, jos įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Sudie. Sudie.